Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams vasario 1 savaitę. Bei vienas patarimas skorpionams apie vasario mėnesį. Skorpionai, vasaris jums bus svarbus mėnuo. Ne vieną kartą jums iškrito pabaigos kortos ir kortos, kurios rodo naujas pradžias. Ir komunikacija su kitais žmonėmis gali būti įtempta ir netikėta vasario mėnesį, ypatingai tiek 1, tiek 3 savaitę. Bet be tos komunikacijos, be tų įvykių jūs neateitumėte į tas naujas pradžias ir tuos svarbius pokyčius savo gyvenime. Tai pradėkime nuo jūsų 1 savaitės. Jums iškrenta apskritai tai visos kardų kortos. Jums iškrito kardų karalius. Kardų karalius gali būti oro stichijos vyrukas, tai yra dvyniai, svarstyklės arba vandenis. Ir jisai kažkaip bus susijęs būtent su jūsų 1 savaitės įvykiais. Jeigu ne pagal zodiako ženklą, tai gali būti, kad jo profesija bus susijusi su komunikacija arba su metaliniais įrankiais. Komunikacija tai yra teisininkai, žurnalistai, rašytojai, vertėjai. Na, o tie, kurie dirba su metaliniais įrankiais, tai gali būti chirurgai, virtuvės šefai, kirpėjai, įvairiausi tokie žmonės dirbantys su metalu. Dabar šalia šio vyruko iškrito kardų 10 ir kardų 7. Kardų 10 rodo tam tikro etapo pabaigą, kartais rodo ir operacijas. Pilnai, pavyzdžiui, pagal šias 2 kortas galėtų būti operacija, bet dažniausiai kardų 10 rodo kažkokio tai etapo pabaigą. Situacija negrįžtamai pasibaigia. Ar kažkoksai tai ryšys su tuo vyruku, pavyzdžiui, ar šiaip kažkoksai tai gyvenimo etapas, kažkas tai negrįžtamai pasikeičia, kadangi dažniausiai kardų 10 iliustruojamas lavonas. Ir vat kaip sako, ar galima situaciją kažkaip tais pagerinti. Na, kaip tu gali pagerinti situaciją, kai tu matai lavoną? Ta prasme, jau tu lavono neprikelsi. Taip, tai yra ta simbolika, kad etapas baigėsi ir tu nieko negali pakeisti, nebekovok su vėjo malūnais, eik į priekį, priimk tą pabaigą. Prie to paties jums iškrenta kardų 7, kuris rodo praradimus, netektis, tai yra būtent korta, kuri reprezentuoja žmonės, kurie sukčiauja. Tai labai saugokitės 1 savaitę tokio vyruko,
galbūt jisai jums atsiųs kažkokią tai žinutę. Taipogi būtent po kardų karaliumi slepiasi visi IT srities atstovai, taip, informacinių technologijų. Tai vat labai saugokitės pirmąją savaitę sukčių, kad jie kažką iš jūsų nepaimtų ir ką jūs galutinai prarasite. Taip, labai saugokitės, neatidarinėkite nuorodų, kad ir jums ten rašo, kad lygtais Lietuvos paštas, lygtais DPD, nesvarbu, netikėkite. Prieš spaudžiant pasitikrinkite visus tos raudonuosius signalus, kaip galima atskirti sukčius nuo realių kompanijų. Jeigu nesuprantate, paprašykite jaunimo, tai parodykite tas žinutes jaunimui, jie jums padės atskirti. Tai labai svarbu, kadangi jums iškrito ir pabaigos, ir praradimo kortos pirmąją savaitę, taip, tai labai atsargiai būtent su visais sukčiais ir apskritai realybėje gal jau nelabai vagia, taip, mums reikia dabar labiau savo socialinę erdvę saugoti, bet ir gyvai pasisaugokite. Na ir taipogi pasisaugokite sužeidimų, taip, kadangi 3 visos šios kortos gali rodyti, kad ir pavyzdžiui sveikatos praradimą. Galbūt su šiuo vyruku jūsų ryšys nutrūks. Taipogi šita korta rodo viską, kas vyksta už jūsų nugaros, visas apkalbas, galbūt pagaliau baigsis apkalbos iš šito vyruko pusės, taip, galbūt jūs kažkaip sugebėsite pirmąją savaitę jas sustabdyti, o galbūt šitas vyrukas jums papasakos, ką už jūsų nugaros apie jūs kalba kiti ir dėl to jūsų ryšys su tai žmonėmis pasibaigs, taip. Kažkas gali pasirodyti ne tokiu, kokį jūs jį įsivaizdavote. Sukčių saugomės ir saugomės savo sveikatą, ypatingai vairuojant, dirbant su aštriais įrankiais. Gali būti, kad galbūt jūs su šituo žmogumi dirbote, taip, ar jisai buvo jūsų kolega ar verslo partneris ir jūs netikėtai sužinote, kad pavyzdžiui jis kartu su kitais kolegomis išeina į kito darbo vietą, taip, ir jūs pavyzdžiui palieka be darbuotojų ir gaunasi, kad viskas įvyko už jūsų nugaros, taip. Tai visokios tokios situacijos gali būti pirmąją savaitę, bet po to mes pamatysime būtent ir mėnesio patarimas ir kitas likusias savaitės, kad greičiausiai taip turėjo būti ir be to įvykio jūs nepakeistumėt kažkokių tais situacijų savo gyvenime. Tai pirmąją savaitę tiesiog pamastykite, kad galbūt nereikia atvirauti per daug, galbūt nereikia per daug pasakoti apie savo gyvenimą ir turėti logiškesnį, racionalesnį požiūrį į aplinkinius, o nevadovautis savo emocijomis ar iliuzijomis. Toliau antroji savaitė pas jūs puiki, jums iškrenta visos 3 finansinės kortos, jums iškrenta monetų dama, monetų trejetas, monetų devynetas. Monetų dama gali būti žemės ženklo moteris, tai yra mergelė ožiaragis jautis, kuri būtent kažkaip ir siesi su jūsų antrosios savaitės tuo pagrindiniu įvykiu. Tai gali būti jūsų mama, senelė, vyresnioji sesė, arba moteris, kuri būtent kažkaip susijusi su jūsų finansinė padėtimi, arba jos profesija susijusi su pinigais. Tai su jūsų finansinė padėtimi, tai pavyzdžiui, jinai jums skolina pinigų, jinai yra jūsų draugė, arba, vėlgi mama, kuri jums skolina pinigus, tai padeda finansiškai, pavyzdžiui. Arba tai bus moteris, kuri dirba, pavyzdžiui, banke, kuri yra finansų specialistė, galbūt draudimo agentė, visi, kurie dirba būtent finansinėje srityje. Ir prie to paties, kaip ir sakiau, jums iškrenta monetų trejetas ir monetų devynetas. Monetų devynetas yra puikia finansinė situacija, tai būtent galbūt šita monetų dama jums ir padės finansiškai. Monetų devynetas rodo ne tik aukštus finansus, bet ir galimybę investuoti į savo grožį, jau toks finansinis fundamentas, kur jūs galite nepergyventi dėl duonos kąsnio, bet jums užtenka, sakykime, ir palepinti save kažkokiamis tai grožio procedūromis. Tai galbūt jūs eisite pas tokią moterį gražintis, kadangi monetų trejetas būtent yra pameistrystės korta, tai yra visų žmonių, kurie dirba rankomis, tai yra ne tik santechnikai,
kuriuos mes kviečiamės į namus, bet ir būtent visos meistrės grožio srities, taip. Tai galbūt jūs turėsite kažkokią tai grožio valandėlę antrąją savaitę, po kurios jūs jausitės labai graži ir patenkinta rezultatu. Prie to paties monetų trejetas yra grupinio darbo korta, kai finansinės sėkmės būtent yra siekiama žmonių grupėje, taip visiems kartu. Tai galbūt, kad pasiekti tą monetų devynetą, tą nuostabų rezultatą, ar tai savo versle, ar darbe papildomai užsidirbti, jums padės būtent kažkokia tai žmonių grupė, keletas žmonių, galbūt jūs jiem duosit kažkokių tai protingų patarimų ir dėl to jų efektyvumas padidės, o galbūt jūs būsite tas žmogus, kuris kažko tais naujo pasimokysite iš jų ir tai jums padės pasiekti puikaus rezultato. O galbūt antrąją savaitę jūs kažką mokysitės daryti rankomis, tai būtent per praktiką. Šita korta rodo mokymasi per praktiką, ne vadovėlius skaitant, o būtent turint šalia savęs žmogų, kuris gali jūs išmokyti. Tai galbūt šita monetų dama bus ta, kuri ir jūs pamokys taip, kaip jums pasiekti to monetų devyneto. Mokslams kortos puikios, grožio procedūroms kortos puikios, finansams kortos puikios, grupiniam darbui kortos puikios. Tai kad ir kas pas jūs ten benutiktų pirmąją savaitę, antrąją savaitę jūs jau apie tai pamirštate ir fokusuojatės į kitus dalykus. Dabar trečioji savaitė pas jūs gali būti susijusi su kažkokiais tai teisiniais reikalais, su valstybinėmis institucijomis ir vėlgi kažkokiais tai konfliktais, nesutarimais, nuomonių išsiskyrimais. Kodėl taip sakau? Kadangi pirmoji korta mes matome kardų penketą ir moteris su vyru atsukę vienas kitam nugaras ir vyro širdis yra sužeista. Tai jau vėlgi rodo konfliktą kažkokį apsižodžiavimą su kažkuo, kažkokią nemalonę situaciją. Prie to paties jums iškrenta du didieji arkanai, tai yra teisingumas. Teisingumas rodo būtent kovą už teisingumą. Tai yra teismų korta, tai yra sutarčių korta, visų dokumentų korta ir gali būti, pavyzdžiui, kad su kažkuo tais kovosite per teismą, galbūt gausite kvietimą į teismą arba tiesiog labai aršiai trečią savaitę bandysite vienas kitam įrodyti, pavyzdžiui, savo teisingumą, savo teisybę. Na ir prie to paties jums iškrenta dar vienas didysis arkanas imperatorius. Trečioji ir ketvirtoji savaitės, jums abi savaitės iškrenta po du didžiuosius arkanus, tai jos abi gali būti, tokios svarbesnės ilgesniam jūsų gyvenimo laikotarpiui, taip, kad turės įtakos jūsų ateičiai būtent tai, kas vyks tiek trečiąją, tiek ketvirtąją savaitę. Tai imperatorius yra vyrukas, kuris turi kažkokios tai įtakos jums ir kurio dažniausiai mes turime klausyti. Kažkam tai bus tėčio figūra, kažkam tai bus senelio figūra, kažkam tai bus antrosios pusės figūra, o kažkam tai bus kažkokios tai institucijos, kurios turi įtaką ir galę jums. Arba jūsų darbdavys, arba kažkokios tai institucijos. Galbūt jūs turėsite kažkokį nesutarimą, konfliktą būtent su ta institucija. Jums nepatiks paslaugos, kurias jie suteikia. Jums galbūt nepatiks, kaip su jumis bendravo ta institucija. Dėl to, jūs, pavyzdžiui, turėsite kažkokį konfliktą ir norėsite įrodyti savo teisybę, kad tai, pavyzdžiui, su klientais, su žmonėmis negalima elgtis, taip. Iš kitos pusės tai gali būti, kad jums nepatiks atsakymas gautas iš kažkokios tai institucijos ir jūs bandysite, pavyzdžiui, apskųsti jų sprendimą. O galbūt kažkam bus tiesiog pyktis, nesutarimas su vyruku ir jūs bandysite trečią savaitę viens kitam įrodyti savo tiesą. Apskritai imperatorius tai yra avino ženklo žmogus. Kodėl būtent imperatorius reprezentuojamas kaip avinas? Nes šito žmogaus perkalbėti neįmanoma. Jisai turi savo žvilgsnį į situaciją ir jisai tos savo nuomonės nepakeis. Jisai nėra labai empatiškas, jam nelabai įdomu jūsų asmeninės kažkokios peripetijos, jisai žiūri į gyvenimą, kad
Kartais reikia kažką padaryti ir tai turi būti padaryta, nesvarbu, kas vyksta jūsų asmeniniam gyvenime. Tad, pavyzdžiui, galbūt jūs susipyksite su savo darbdaviu, nes jisai jums sakys, kad man nesvarbu, kad jūsų vaikas serga, jūs turite padaryti tą darbą iki penktadienio 5 valandos vakaro. Ir jūs, pavyzdžiui, bandysite tada savo darbo sutartyje ieškoti kažkokių punktų, kaip galima būtų įrodyti, kad jisai turi šiek tiek atlaidžiau pažiūrėti į jūsų situaciją. Tiesiog gali būti kažkoks nesutarimas, konfliktas su žmogumi, kuris turi kažkokią tais viršenybę arba instituciją, būtent kažkokie tais teisiniai reikalai su institucijom. Ir paskutinioji savaitė jums iškrenta vėlgi 2 didieji arkanai ir vėlgi kardų 10, pasižiūrėkite, antrą kartą jums iškrito kardų 10, tiek čia turėjome, tiek čia. Šioje kaladėje mes jau matome tokį labiau tradicinę iliustraciją, taip, būtent tą lavoną, apie kurį aš kalbėjau. Tai tiek pirmąją savaitę kažkas gali eiti į pabaigą, tiek paskutinėje savaitę kažkas gali eiti į pabaigą. Kažkokia tai situacija, kažkoksai tai įvykis, galbūt kažkokie tais ryšiai su kitais žmonėmis gali nutrūkti, bet tai yra normalu, tai yra gyvenimas, tai yra ciklai. Ir nieko čia jau atgaivinti bus neįmanoma, taip, reikia tiesiog priimti tą situaciją. Bet prie šitos kardų 10 jums iškrenta, kaip ir sakiau, 2 didieji arkanai ir pasižiūrėkite į šitas iliustracijas, taip, ne tik iliustracijos, bet ir reikšmės yra šiek tiek panašios. Mes matome merginas, kurios pila vandenį, taip, šitoje kortoje perpilamas vanduo iš vienos taurės į kitą, o šitoje tiesiog pilamas ant žemės, taip, bet vėlgi 2 puodynės, 2 taurės, pilamas vanduo. Tai jums iškrito saikingumas ir žvaigždė. Ir šios 2 kortos kartu gali rodyti, kad labai labai graži jūsų ateitis laukia po to, kai pasibaigia būtent ta kardų 10, kai pasibaigia kažkoksai tai gyvenimo etapas. Bet ką jums svarbu šiuo metu padaryti, tai yra tikėti, kad viskas, kas bevyktų vasario mėnesį, yra dėl jūsų šviesesnės, gražesnės ateities. Saikingumas rodo saiką. Jūs turite išlaikyti aukso viduriuką savo gyvenime, visose gyvenimo sritise, taip. Nepadauginti alkoholio, ypatingai kai vyksta kažkas, tokio nelabai malonaus gyvenime. Nepersivalgyti saldumynų, užtektinai judėti, užtektinai miegoti, užtektinai ilsėtis, nepersidirbti. Bet taipogi saikingumo korta rodo, kad jums reikia į gyvenimą žiūrėti iš platesnės perspektyvos. Tai yra, gerai, galbūt šiuo metu man reikės pakentėti, bet ateityje aš turėsiu puikų rezultatą. Galbūt man nelabai patinka studijuoti, bet aš žinau, kad pabaigusi aš turėsiu tą diplomą, kuris man atvers daugiau durų. Galbūt man norisi saldumynų, bet jeigu aš apmažinsiu saldumynų, galbūt mano sveikata pagerės ir aš galėsiu lengviau susikaupti ir turėsiu daugiau energijos. Taip, tai iš šitos perspektyvos turite žiūrėti į tą 4 savaitės situaciją, taip, kad ir kas čia pasibaiginėtų su ta kardų 10, bet jūs priemate tą situaciją ir galvojate būtent apie tą tolimesnį sėkmingą rezultatą. Prie to paties jums iškrenta žvaigždės korta, o žvaigždės korta rodo tikėjimą geresnę, šviesesnę ateitimi. Tai reiškia, jums labai svarbu paskutinėje savaitę turėti tą platesnį paveikslą savo galvoje ir tikėjimą, kad viskas bus puiku, taip kaip turi būti ir kad niekas jūsų nebaudžia. Visata visada nori jums kuo geresnio rezultato. Žvaigždės korta taipogi gali rodyti išaugusi populiarumą, tai yra galbūt būsite labiau pastebėti savo aplinkoje ar savo darbe ar savo kaiminystėje, priklausomai nuo to gyvenimo etapo, kokiame esate. Bet šita korta visada sako, tikėkite, kad ateityje jūs gausite tai, ko norite, drąsiai svajokite ir mąstykite tik tais pozityviai. Ir pamastykite, kad kartais galbūt reikia dabartinėme momente kažko atsisakyti, kažką paaukoti, kad vėliau jūs turėtumėte tikrai
tai, ko jūs norėjote, kad jūsų ta didžioji svajonė įsipildytų. Tai vat kažkokia tais transformacija ir šitas įvykis gali būti susijęs būtent su 3 savaitės įvykiu, taip, galbūt čia nutrūks kažkokie tais ryšiai, ar galbūt čia užsitęs kažkoksai tai prasidės, pavyzdžiui, teisminis procesas, taip, ir kaip buvo iki tol nebebus daugiau niekada, su kažkuo santykiai gali pasikeisti, bet reiškia, jums to reikėjo, reikia jums kažkur ten nueiti, reikia su kažkuo tais pasipykti, kad jūs, pavyzdžiui, kad į jūsų gyvenimą ateitų kažkokie tais kiti žmonės, pažintis, ryšiai, kurių jūs nebūtumėt kitaip gavę, tik būtent įėję į tą konfliktą, taip, ar į tos teisinius reikalus pasigilinę, o galbūt būtent po kažkokių tais kitų žmonių išdavysčių. Pirmąją savaitę pagal tą kardų 7 labai analizuokite save, kad jūsų moralė būtų labai labai aukštame lygyje, kad jūs nenusileistumėte į kitų žmonių lygio. Taip, nesukčiaukite, nedarykite kažko neteisėto, nes kardų 7 gali rodyti ne tik kitų žmonių žemą moralę, bet ir jūsų. Taip. Tai aš labai tikiuosi, kad šita korta vis dėlto rodys kitų žmonių žemą moralę, bet ne jūsų. Kad jums tai tiesiog kaip įspėjimas, kad ne visais galbūt reikia pasitikėti ir ne visiems reikia per daug kažkokių tais asmeninių detalių apie save atskleisti, ir aišku, išlaikyti budrumą. Tai dabar ką jums reikia susifokusuoti? Pirmąją savaitę atsargiai dirbame su aštriais įrankiais, atsargiai elgiamės kelyje, saugomės sukčių, būname budrus internete. Antrąją savaitę, jeigu įmanoma, kažko tais mokomės, jeigu jaučiame norą, kad reikia mums kažkaip save pasigražinti, pasirūpinti savo išorę, einame kažką, perkame, darome, gražiname save ir mėgaujamės. Jeigu yra galimybė turėti kažkokių grupinių darbų, darome. Trečiąją savaitę pasiruošiame konfliktuoti teisingai, konfliktuoti irgi reikia mokėti. Nesidraskome kaip nenormalų žmonės, bet ir nenusileidžiame, jeigu manome, kad vis dėlto šiuo atveju reikia kovoti už savo teisybę, savo tiesą. Taip. Išlaikome šaltą protą. Jeigu viršų paims emocijos, tai racionali smegenų dalis atsijungia ir nieko protingo jūs nepadarysite. Labai svarbu išlaikyti šaltą protą. Ir paskutinėje savaitę priimame, kad kažkas mūsų gyvenime baigėsi ir laukime tų naujų pradžių ir tikime, kad visa tai į gerą. Ir jūsų mėnesio patarimas. Jums būtent ir iškrito didysis arkanas Kvailys. Tai yra nulinė korta. Ne šiaip savo jinai yra nulinė, tai rodo, kad kažkas prasidės jūsų gyvenime nuo nulio. Mergina neturi sunkios mantos, rankoje pas ją yra tik gėlės, tai reiškia, jūs einate į naują pradžią be kažkokių tais nuoskaudų ir pykčių. Kaip sakant, jūs paleidžiate tuos lavonus, nieko ten nebandote atgaivinti, einate į naują pradžią. Jinai dar nėra tikra, kur jinai eina, jinai ieško, kur jinai eina, bet jinai pasirinko eiti į priekį, taip, šitą kryptimi. Tai šita korta ir kviečia jūs pasiruošti naujai pradžiai, rizikuoti, daryti kažką ekspromtu, kadangi šita korta gali rodyti, kad jūs netikėtai nusprendžiate kažką tai savo gyvenime. Taipogi šita korta yra puikiai kelionėms. Jeigu turėsite tokią galimybę, pasiūlymą, keliaukite. Ir taipogi šita korta rodo džiaugimąsi momentu čia ir dabar. Kuo daugiau vasario mėnesį pasistengkite būti čia ir dabar, nemąstydami apie praeitį, nemąstydami apie ateitį, o džiaugdamiesi šiuo momentu. Ir tai yra labai žaisminga korta, dažnai šita korta rodo vaikus. Tai yra būtent todėl, kad šita moteris neturi kažkokių tais ją slegiančių atsakomybių. Jinai moka, būdama suaugusi, būti ir žaisminga. Tai labai linkiu jums to žaismingumo ir gyvenimo momente vasario mėnesį. Ir dar norėčiau pasakyti 3 savaitę, jeigu turite kažkokius tai savo verslus, kažkokius tai įsipareigojimus kažkam finansinius,
Paanalizuokite visas savo sutartis, pažiūrėkite, ar nieko nepraleidote kažkokių tais svarbių momentų. Galbūt kažkokių sąlygų jūs nepastebėjote. Tai būkite budresni būtent teisiniuose reikaluose. Tai kad ir kas be nutiktų, mąstykite, kad visa tai jūs veda į tą būtent šviesų rytojų. Tai skorpionai, linkiu jums didžiausios sėkmės vasario mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems jį galėtų būti naudinga. Na ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte svarbių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.